Šiandien turime Justiną Gegecką. Ūkininkai sako, kad na, derlius galėjo būti ir šiek tiek geresnis. Bet gal prieš tai pasakyk, man tai čia naujiena, kad aš teisingai supratau, o ką tai reiškia produktų kombinacijos. Kalbame apie tą Grain Guard, kiek tas Grain Guard kainuotų. Labadiena, mėly Agrobitės žiūrovai, Agrobitės portalo lankytojai, mūsų prenumeratoriai. Šiandien turime fainą labai svečią, jau jums puikiai pažįstamą Justiną Gegecką, kuris yra uždarosios akcinės bendrovės Agrolapai vadovas. Ir mes su Justinu kalbėjomės jau porą kartų apie tai, kad sausra Lietuvoje, kad trūksta augalams kalio, dabar sausra kaip ir pasibaigė, nors ūkininkai sako, kad na, derlius galėjo būti ir šiek tiek geresnis prasidėjus javapjūtei. Taigi, laba diena, gerbiamas Justinai. Tai sveiki visiems, kas žiūrės šitą video. Esate tikras profesionalas ir Agrolapai turi ypatingų pasiūlymų ūkininkams, būtent augalininkams, taip kad šiandien mes vėl turbūt apie tai pakalbėsime. Sakykit, na, gerbiamas Justinai, kaip štai pritaikius tas tokias inovacijas, ten ir sėklų apvėlimus, ir biostimulantus, kaip pasikeičia apskritai derlius, kiek tai nulėmė jį, tai bendraja prasme, jei galit pasakykit. Tai jeigu kalbame apie sėklos apvelimą vien tik, tai gal pasakysiu, kad mes į rinką įvedame naują produktą, kuris yra iš Vokietijos, yra vokiečių gamybos, ir kas Lietuvoje naudoja vokišką techniką ar vokiškus produktus, tai supranta, apie ką kalbu. Dabar, jeigu einame link naudos, tai aš norėčiau šiek tiek išsiplėsti. Bet gal prieš tai pasaky, man tai čia naujiena, kad jūs turite naują produktą, nes mes anksčiau kalbėdavom tik tais apie olandiškus produktus. Jo, kalbėdavom tai apie trešimą per lapus, taip, olandiškus. O dabar jau jūs, kaip sakoma, ir su vokiečiais jau palaikot santykius. Jo, mes jau buvom keletą kartų nuskridę pas juos, tai viskas yra sutarta. Gerai, o plačiaja prasme? Tai plačiaja prasme aš gal pradėsiu, kodėl iš vis reikalingas ūkininkui arba naudingas sėklos apvelimui, tai gal tada paimkime, sakykime, tipinį ūkį. Tai tipinis ūkis Lietuvoj, sakykime, tas, kuris jau uždirba iš augalininkystės, tai jis dažniausiai perka sertifikuotą sėklą, kas pinigai skainuoja, sakykime, apie 500-600 eurų, tai yra gan dideli pinigai hektarui. Ne hektarui, o to nesiprašau. Ir taip pat jis vėlė tą sėklą fungicidais, tai yra beicuoja. Ir dabar ką tai padaro, tas beicavimas, kad, sakykime, apsaugoti nuo blogųjų patogenų, jis taip pat ir sunaikina visą tą aplink sėklą mikrobiologiją. Tai su sėklos apvelimu biostimuliantais, pavadinkim šitą kategoriją, tai šita mikrobiologija yra atstatoma. Tai ta prasme, aš teisingai supratau, gerbiamas Justinai, kad sėklą apvelti reikia tam, kad sėkla būtų sveika ir galėtumėm ją sėti į žemę, taip? Taip, jinai turi sveikesnė ir stipresnė, taip pasakykime. Ir čia yra skirtingi dabar, sakykime, tos produktų kombinacijos. O ką tai reiškia produktų kombinacijos? Tai nesūkininkas, tarkime, gali rinktis, nes vieni produktai turi, tarkim, vien tik tais bakterijos. Pavyzdžiui, mūsų, ką mes atstovavome, tai pagrindą sudaro elementai ir, aišku, kiti biostimulantai, kaip huminės rūgštis, jūros dumbliai. Tai, bet nėra bakterijų ir aš daugiau norėčiau papasakoti, dėl ko tai yra daroma. Nes kad ūkininkai suprastų, kokie yra skirtumai. Tai
Dabar dėl ko tik tais pagrindą sudaro elementai, nes vokiečiai nori, kad jų produktas būtų stabilus. Ką reiškia stabilus? Kad lauko sąlygom duotų pasikartojančius rezultatus, apie kuriuos mes galėsim po to pakalbėti plačiau. Nes ką jie sako, jeigu tiesiog įmaišoma mikro, sakykime, biologijos arba bakterijų arba grybų, jos pradeda skirtingai reaguoti. Ir tai iškreipia rezultatus, jie nebegali gauti stabilių rezultatų. Tai Ir čia tas negali ūkininkams prognozuoti turėtų tada būti. nieko, ir tada prognozuoti nieko negali. Taip, taip. Ir tai jie mato nepriklausomais bandymais metais iš metų. Ir tas ūkininkams turėtų būti labai aktualu, kas siekia, sakykime, stabilaus derliaus. Tai čia yra vienas argumentas. Kitas argumentas yra tai, ką sako vokiečiai, kad jeigu įdedama bakterijų, tai tą produktą reikia būtinai sunaudoti per savaitę laiko. Ir ūkininkai ne visada gali taip, sakykime, susiplanuoti. O be bakterijų, tai tą produktą galima laikyti, man atrodo, apie metus, jeigu neklysiu, po to galėsiu gal patikslinti. Tai čia vienas iš tokių argumentų. Ūkininkai turėtų neįsigąsti, kad visai nebus, sakykime, aplink šaknis mikrobiologijos. Nes yra du esminiai dalykai, ką šitas produktas, sakykime, padarys jūsų sėklai arba aplink šaknis. Tai visų pirma, bus apvelta sėkla, kuri gaus elementų ir gaudama maisto medžiagų iš karto taps stipresnė. Tai reiškia, bus matomas geresnis ir vienodesnis sudygimas. Antras dalykas, ką padarys, tai stimuliuos arba sukurs terpę aplink sėklą, pritrauks, sakykime, taip, arba sukurs sąlygas aktyviai mikrobiologijai. Ir tai nėra tiesiog, kaip pasakyti, iš piršto laužtos kalbos, tai yra patvirtinta moksliškai, kad su jų produktais padidėja grybų ir bakterijų rūšis ir pats kiekis. Tas viskas yra įrodyta. Ir tik noriu pabrėžti, kad jis yra specialiai sukurtas grūdinėms kultūroms. Tai yra kviečiams, miežiams, kvietrugiams. Bet po to nuo pavasario mes turėsime ir produktus ankštiniams ir kukurūzams. Taip pat yra linija ekologiniams ūkiams, kiekvienai kultūrai. Ir taip pat dabar yra kuriami prototipai daržovėm ir rapsai. Tai va, tą ir norėjau paklausti, o kaip su rapsais? Jo, tai su rapsais kol kas mes dar neįvedame. Yra šiek tiek niuansų, nes dar yra bandymo stadijoje, bet pavasarį gal ir bus galimybė. Bet čia turbūt nusikels į kitus metus. Aišku, o dabar apie pačią įmonę, tą Green Guard, ar čia jinai taip ir vadinasi, ar čia Ne, tik čia tas yra prekinis šitas ženklas produktas yra? Green Guard, tai yra grinai, va, kur kalbėjau, sėklos afelimi grūdinėm kultūrom. Pati įmonė vadinasi Seed Forward. Tai kas norite, galite pasižiūrėti, yra angliškas puslapis ir pamatysite, kiek daug informacijos ir kiek daug dalykų jie veikia. Tai dviejų vokiečių įkurta įmonė, kurie susipažino Pietų Afrikos Respublikoje. Ir jie tada dirbo su projektais, kaip padėti augalams sausros metu. To, dėl, man atrodo, dėl politinių priežasčių turėjo grįžti į Vokietiją. Ir tada jie visą tą informaciją turėdami, ar sakykime, viziją, nutarė įkurti įmonę ir taip, sakykime, pradėti kurti šios produktus sėklos apvėlimui. Ir jie, sakykime, taip turi tokį mokslininkų, kaip pasakyti, ir baigė universitetus su augalų fiziologija. Tai tikrai su patirtim turi daug kontaktų Vokietijoje, bet visą laiką, kai įvedi naują produktą, visą laiką aš įsivaizduoju iš ūkininko pusės, kad jis ieško kažkokio tai patikimumo arba garantijos, nes tai yra naujas produktas. Ir kad įmonė būtų žinoma tenais, Taip, kad būtų teisingai, ilgalaikė teisingai. ir panašiai ir panašiai. Teisingai. Ir mes taip pat tokių partnerių ir ieškome. Tai daug, man va šitas produkto įvedimas, sakykime, užtruko 2 metus. Tai užtrunka, jeigu Nieko nori, sau, jo nieko. ieškojimas ir skraidymas ir įtikinimas.
Tai tas užtrunka. Bet ką norėjau pasakyti dėl patikimumo, tai tokia plačiaja prasme, lietuviai labai mėgsta vokišką, sakykime, techniką ir produktus, bet ypač techniką. Ir iš pradžių buvo labai brangi ta technika, atrodė brangiai, bet dabar turbūt nei vienas ūkininkas neįsivaizduoja, kad galėtų dirbti be geros technikos. Tai turbūt ir bus su šito produktu. Iš pradžių gali atrodyti brangu, bet pamačius kokybę ir rezultatus, tai bus po to įprasta. Bet dabar dėl patikimumo. Tai atsakant į klausimą, tai jeigu tas produktas yra geras, tai turėtų ir kitos, sakykime, verslo subjektai ar ūkininkai jį naudoti. Tai šitas produktas yra plačiai pardavinėjimas distributorių Vokietijoje ir Austrijoje, taip pat kitose šalyse. Taip pat yra naudojamas kelių didžiųjų sėklos selekcininkų ir taip pat, aišku, stambiųjų ir vidutinių ūkių. Aš žinau netgi, kad Lietuvoje jis yra jau ar buvo naudojamas, nes yra Vokietijoje, ta Lietuvoje yra, sakykime, vokiečių, kaip pasakyti, vokiečiai investuoja į Lietuvą ir yra Vokietijos ūkininkų, kurie perka iš šitos O įmonės. kaip tas štai biostimuliantas pats veikia, tas būtent Green Guard, kaip jisai veikia? Na, man sunku pasakyti, nes aš, na, su tuo dalyku nedirbau ir nedirbsiu turbūt niekada, bet žiūrovams, kad mes galėtume paaiškinti, kaip jisai veikia pats. Sėkla, sakykime, apelta beicu, tai yra nužudoma, sakykime, ta visa mikrobiologija. Tai labai svarbu tą faktą vien pasakyti. Ir dabar pradėkime ir apie panaudojimą tą pačių klausimą atsakysiu, kaip jį panaudoti. Tai šitą produktą turi būti apvelta ant sėklos, tai galima kartu verti su beicu ir be beico. Čia jau ūkininkas pasirenka pats savo technologiją. Tai jokių problemų kartu maišyti su fungicidu, sakykime taip, cheminiu. Tuosiu, kad produktą sudaro pagrindė elementai, tai yra makro ir mikroelementai, taip pat huminės rūgštys, amino rūgštys, jūros dumbliai, toks produktas kaip silicis, įvairios aktyvios padengimo medžiagos ir taip toliau. Aš nenoriu per daug lįsti į detalės. Tai dabar pats veikimas. Tai kaip sėkla gauna elementus, yra labai daug informacijos ir mokslinėje literatūroje, kad, pavyzdžiui, grūdinėms kultūroms sezono pradžioje yra labai svarbus, turbūt svarbiausias elementas yra manganas. Nes ką manganas duoda, tai postumis sėklai greičiau sudygti. Taip pat yra svarbus cinkas. Tik noriu pasakyti, kad visi makro ir mikroelementai yra sudėti. Kitas dalykas tai, Būtent kad šito biostimulianto sudėtyje jie yra. taip, aš galėčiau moksliškai kalbėti, bet aš noriu iš ūkininko pusės, Taip, nes taip, taip, jūs ūkininkas būtent iš dažniausiai. ūkininko pusės Taip, taip. kalbėkit. Įsivaizduokit, Aš esat galiu. ūkininkas ir man aiškinat. Jo. Perkeisiu gal klausimą į kitą, ką ūkininkas mato plika akimi. Ir yra daug, sakykime, ir Lietuvoje, ir užsienyje prekiaujama biostimuliantų sėklos apvilimai, kur sako, dažnai sakoma, kad jūs to efekto nematysite ant augalų ir matysite ten po 3 ar po 4 metų ir tai jums padės dirvožemiui, ten padidins, tarkim, humuso kiekį. Ir suprantu, taip nėra tokio apibrėžtumo, o ką iš tikrųjų man tos investicijos duos. O mes sakome, kad tą efektą jau matysite pirmaisiais metais. Iš kur aš tą žinau, nes kaip kalbėjau, užtruko ilgai laiko, kol įvedėme šitą progą, tai mes buvom nuskridę į Vokietiją ir mes paprašėme tiesiog parodyti nepriklausomus bandymus, būtinai nepriklausomus. Ir kai mes nuvežėm, man davė kastuvą ir čia sako, čia apvelta, čia netvelta, pas gali. Kur nori. Aš tas nuotraukas įdėjau irgi pas save į puslapį ir pasižiūrėti skirtumus. Aišku, gal jos nebuvo daromos marketingui, galima būti ir geresnės nuotraukas parodyti. Bet iš pirmo bandymo, ką aš pamačiau, kad žymiai didesnės šaknis. Pirmas dalykas. Antras O kiek dalykas. žymiai didesnės šaknys? Nu, 30% didesnės ar dar maždaug?
Tai vidurkis 4 metų bandymų su grūdinėm kultūrom iš daugiau nei 260 skirtingų bandymų čia Vokietijoje. Tai tas iki krūmimosi pabaigos, tas šaknų skirtumas yra 25%, Nu va, beveik atspėjau. kas yra didelis skaičius. Ir jeigu jau ūkininkas, sakykime, matys skirtumą pasikad didesnis šaknis, tai iš karto bus garantuotas, kad jis iš to hektarų uždirbs daugiau. Dabar, ką duoda tos didesnės šaknis? Tai augalas automatiškai pasims daugiau maisto medžiagų ir vandens iš gilesnių sluoksnių. Tai aišku, kad augalas bus dėl to stipresnis. Tai vadinasi, ir Kitas argumentas. sausros Vat, tą ir metu, norėjau kada būna dabar sausas pasakyti. sezonas, tada gali augalas iš giliau pasiimti tą drėgmę ir Taip. maitintis. Taip, visi žinot, kokia buvo sunki sausra šiais metais. Ir taip, kuo didesnės šaknys, ir čia nėra jokio marketingo, čia savaime suprantami dalykai, kuo didesnės šaknys, tuo tas augalas iškęs geriau sausrą. Žiūrėkit, vat Justinai, noriu biškį pertraukti, jūs pratęsite. Prašau. Va dabar aš kaip velnias paklausiu, sakysiu. Na, o jeigu aš pakeisiu sėklos, tarkim, veislę, vienos veislės galbūt labiau tenais šaknyjasi, krūmijasi, o kitos gal mažiau, ir ši čia bus galimas, ūkininkas gali sakyti, nieko čia tas biostimuliantas nesuveikė, aš tiesiog pakeičiau veislę. Kaip jūs argumentuotumėt, atsikirstumėt kaip? Taip, gali būti, bet aš manau, kad ūkininkai turi išsirinkę savo kelias pagrindinės veislės ir jų taip daug jų neturi. Ten gali 3-4 turi pagrindinės ir tiesiog pasidaryti bandymą su tuo produktu ant vienos veislės. Nu, arba jeigu turite, tarkim, 2 veislės, tai ant 2 veislių. Ten pusę, sakykime, lauko panaudos ir pusę panaudoti ir tada aiškiai matysis su skirtingom veislėm. Tai toks būtų atsakymas. Kitas dalykas, kad ten, kur panaudotas tas Green Guard produktas, lapai yra didesni. Ir ką patys tie vokiečiai sako, ir pats iš nepriklausomų bandymų medžiagos matau, kad jie išlieka ilgiau laiką gyvybingi. Dabar, ką tas duoda augalui? Tai jeigu tas lapas yra didesnis, tai yra didesnis jo plotas. O tas plotas reikalingas, kad būtų efektyvesnė fotosintezė. Tai jeigu yra efektyvesnė fotosintezė, tada daugiau cukraus ir angliavandenių per šaknis patenka į, sakykime, į šaknos zoną, kuris yra mokslinis terminas rizosfera. Ir tada užkuria, sakykime, aktyvesnė mikrobiologija. Kuo daugiau aktyvios mikrobiologijos, tuo daugiau maisto medžiagų augalų. Ir tada toks, sakykime, papildomas efektas. Nu, kitaip tariant, žodžiu, kuo lapai didesni, tuo geresnė fotosintezė, o augalas tiesiog taip užsiturbina, ne? Taip, Turbūt taip galima galim sakyti, sakyti, paprastai paprastai tariant. žodžiais Jo. pasakius. Ir kas matosi, kad vienodesnis, sakykime, visas pasėlis. Tai čia, ką aš pamačiau, sakykime, plika akim. Ir O jau dabar pirmais grįžtu. metais pamatėte, kaip sakoma. Jo, pirmais metais. Ir grįžtant prie iš jų skaičių bandymų, tai šiek tiek atgal, ką ūkininkas pirmą turėtų pastebėti, ar tas produktas veiksmingas, tai kaip pradeda tik tais dygimas. Tai čia vienas. Ir nustatyta, kad tenai yra 7% geresnis sudygimas. Tai tas turėtų matytis, sakykime, plika akim. Apie šaknis pasakiau, apie lapus pasakiau, o derliaus priedas irgi, sakykime, apie 4%. Bet aš tą informaciją matau nepriklausomų bandymų. Būna, kad ir 10%, būna, kad ir 2, būna, kad ir 3. Bet dar toliau tęsiant, noriu, kad po to nepamirščiau pasakyti, nes tai labai svarbu. Situacija tokia, kad vis tiek dabar yra gan brangios trąšos. Jos, aišku, šiek tiek atpigo, bet vis tiek jos gan brangios. Buvo atlikti bandymai, kad sumažinus 30 kg, pabrėžiu, veikliosios medžiagos, gaunamas derlius apie 2-4% derliaus priedo. Tai gaunasi gan nemaži pinigai. Tai čia pakalbėjom apie dabar biresintetinės trąšas sumažinimą.
Bet lygiai taip pat jie pastebi, kad papildomai beicuota fungicidų sėkla pilus šito produktu sumažėja fungicidinių ligų skaičius. Ne skaičius, bet gal pačių ligų, sakykime taip, požymiai. Išplitimas, kaip sakoma. Taip, išplitimas, taip, mažesnis yra. Būna, kad visai nėra palyginus su tuo, kas buvo nepelta. Tai va, čia, sakykime, tokie pagrindiniai efektai. O sakykit, Justinai, štai čia ūkininkai dabar, va, šiomis dienomis būtent, ypač Žemaitijoje, jie rodo pajuodavusius grūdus jau. Ir tai atsitikę dėl drėgmės pertekliaus. Kas čia yra? Ir ar tas biostimuliantas kaip nors gali apsaugoti, ar ne? Aš čia tiesiog klausiu dėl savęs, kaip Jo, sakoma. aš šito klausimo pripažinsiu, nesitikėjau, bet labai, labai teisingas ir laiku paklaustas klausimas, nes prieš porą dienų kalbėjom su vokiečiais ir Lietuvoje yra žinoma, kas dedasi Vokietijoje. Čia labai panaši situacija, kad buvo labai daug lietaus ir dabar ypač šiaurinė Vokietijoje labai juoduoja grūdai ir varpas. Ir matosi, kad netgi ant pačių varpų jos pradeda sudygti. Tai ta kompanija, Seed Forward, jie dirba šitais klausimais ir daro dabar bandymai su mokslininkais. Ir neseniai buvo pačiam populiariausiam žemės ūkio žurnale išspausdintas straipsnis apie tai. Bet ką jie sako, kad taip, apvėlus biostimuliantų, tuo produktų sėklą galima, sakykime, sumažinti šitas visas, vadinkime taip, bėdas, kas atsitinka. Bet aš taip supratau klausimą ir aš pateiksiu daugiau informacijos apie Bet tai. šitas vat, įdomi tokia tema dabar, Taip, taip, taip. kada vat, dirbi, į palaukus sakau, važinėju, stebiu, ką ūkininkai rašo Facebook tinkle ir man labai tikrai džiugu, kad jūs esate vat, toks profesionalas, į kurį aš galiu atsiremti ir paklausti. Sakyt, na, gerbiamas Justinai, kodėl čia taip, kodėl čia taip? Gerai, apie kainas dar pakalbėkime. Kiek tas Grain Guard biostimuliantas jisai kainuotų, tarkim, ūkininkui, jeigu aš turiu, tarkim, kokį 100 hektarų tenais ir man reikėtų štai jį panaudoti. Aš noriu, kad ūkininkai, nu, ne čia labai svarbu pasakyti, kad neišsigąstų tos kainos, net turbūt tai bus pats brangiausias produktas Lietuvoje, bet tai yra dėl to, kad tai yra kokybė. Šitas pats, pajokaujant, sakykime, kaip perkant vokišką Mercedesą. Jeigu norite kokybės, reikia už tai sumokėti, bet ta kaina nebus tenai, kad jau labai skirtųsi. Tai vienai tonai sėklos apvelti, tai priklausomai nuo perkamo kiekio bus nuo 110 iki 120 eurų Už tonai. toną. Jo. Kam įdomu, hektarinė norma, tai gaunasi kažkur apie 22 eurai, bet čia priklauso nuo sėklos normos. Sakykime, taip, kolegų arba konkurentų produktai kainuoja tarp 15-16 eurų. Tai tas, sakykime, papildomi apie 5 eurai hektarui. Tai nėra, sakykime, kažkokie dideli, labai dideli pinigai. Ir aš visą laiką rekomenduoju ūkininkam pasidarykit bandymus. Galima daug kalbėti, reklamuoti, bet geriausiai jums parodys, sakykime, taip, rezultatai. Aš tuos rezultatus pats mačiau savo akim ir stipriai rekomenduoju šį produktą naduoti ūkininkams Čia sėklas buvo apdirbti. toks įdomus dalykas, na, iš to, taip sakant, ūkininkų elgsenos. Kalbėjausi, aš čia irgi vieną interviu turėjau su vienos įmonės vadovu, kuri gamina trąšas, lietuviškas trąšas, skystas trąšas, tarp kitko. Ir jis sako, na, pradžioje, kada tik mes susikūrėme, mes siūlėme ūkininkams naudoti, įvesti į rinką naują produktą. Nu, tai sako, net iš kiemo išvydavo. Sako, atvažiuoti net iš kiemo išvydavo. Bet kai pamatė, koks tai yra rezultatas, ilgainiui ten po 3,
po 4 metų sako, dabar nebeatsiginam ir net nebeturim jau to produkto, nes jį be galo greitai išparduodam. Tai va Tai tokia va situacija, tai aš irgi taip rekomenduočiau, irgi išsibandykite, kolegos, pasižiūrėkite, kaip kas vyksta ir panašiai. aš pasakysiu, kad tai labai koncentruotas produktas. Pavyzdžiui, vienai tonai apvelti sėklos reikia 3,5 litro. Ir dabar gaunasi tokie niuansai. Pabandysiu pakomentuoti. Suprantate, jeigu mes rekomenduotumėm, tarkim, 2 litrus, tai būtų turbūt pigiausias rinkoje produktas. Ir mes iš to uždirbtume žymiai, žymiai daugiau, negu dabar jis tampa brangiausias dėl tokios normos. Bet ką mums sako vokiečiai, kad šitas kiekis yra grinai pagristas lauko bandymo rezultatais. Ir jeigu mes nerekomenduojame jokiais būdais ūkininkui to kiekio susimažinti, nes tada negaus to efekto. Ir kaip pavyzdį duosiu tręšimui per lapus, ką kitų kompanijų, sakykime, trąšų pardavėjai daro. Tai tarkim, yra produktas rekomenduojama 3 litrai norma hektarui, o jie tarkim rekomenduoja litrą dėti. Ir aišku, tada pardavėjas parduoda žymiai daugiau produkcijos, bet sakyčiau, nukenčia dėl to rezultatai. Ir gal kaip kad palyginimui ūkininkai gali palyginti, ką kitos įmonės panašių produktų, kokias koncentracijas, sakykime, taip rekomenduoja. Tai kiek aš tai stebiu jūsų įmonę nuo jūsų jau veiklos pradžios, kada tik jūs štai į rinką atėjote, esate, na, buvo pasikaustę ir mokslininkai, ir ūkininkai. Jūsų apskritai kaip įmonės vizija, tokia kaip suprantu, kad jūs norite kažkokią tai kompleksą sistemą sukurti ūkininkui nuo A iki Z, kad viskas būtų pasirūpinta ir būtent šią sistemą pasiūlyti, pritaikyti praktiškai. Nežinau, kaip jūs čia pakomentuotumėt. Nu, bent jau man toks įspūdis susidarė. Jūs teisingai pasakėt, bet aš gal savais žodžiais. Tie produktai ir paslaugos, ką mes rekomenduojam, tai aš tas vadinu, jos yra tik tais puzlės dalis, kurios yra nesurinktos. Bet jau mes matome iš tų dalių, 2 metus iš eilės pritaikę šitą informaciją, mes matome tiesiog puikius rezultatus. Ir kad nekalbėti tuščiai, aš po to dar norėsiu skirti laiko pasakyti, ką mes gauname, nes čia labai turėtų ūkininkams įdomi informacija. Tai dabar apie pačią viziją. Tai vizija yra tai, kad kas yra geriausia Europoje ir pasaulyje, sudėti, sakykime, į vieną įmonę ir tada tą visą technologiją pritaikyti, sakykime, taip standartiniam augalininkystės ūkiui ar daržininkystės. Ir tai nėra, kad paimam bele kokius tuos produktus ir tas užtrunka, kaip ir minėjau, laiko. Ieškome tik aukščiausios kokybės produktų, tokių produktų, kurių nėra rinkoje ir tokius produktus, kuriuo mes patys sutiktumėme tokius pinigus mokėti ir savo ūkiui naudoti. Tai čia yra labai didelis, didelis skirtumas. Ir čia yra labai didelis pliusas. Taip, dabar duosiu pavyzdį, kad nekalbame, sakykime, taip tuščiai. Tai prieš tai mes turime, sakykime, su jumis pokalbį, podcastą apie kaip pagerinti, sakykime, kiekybinius ir kokybinius grūdo parametrus. Ir ką mes ūkininkam rekomendavome, tai kalį naudoti kartu su karbamidu. Tai dabar, ką mes per tuos 2 metus gavom. Tai per tuos 2 metus pas mano kolegą ūkyje mes visiškai atsisakėme kalio birių sintetinių trąšų. Reiškia, kad visiškai jis buvo jokio panaudojimo. Tai iš karto, sakykime, susitaupo dideli pinigai. Taip? Dalį tų pinigų mes perkeliam išlaidom skistam kaliui ir karbamidui. Bet jos yra žymiai mažesnės negu buvo biriom trąšom. Bet dabar, ką pasakysiu, yra labai svarbu, kad mes nebėrė birių praktiškai trąšų. Derliai tik tais padidėjo ir parametrai. Dabar praeito
pokalbio metu sakiau, kad buvo vidutinis sveikas svoris ar 78, bet iš tikrųjų jis yra didesnis, bet mes jau lenkiam į mažesnę pusę, kad netrodytų per gerai. Tai šiais metais vėl matavom, jis yra virš 80. Nieko sau. Priminsiu, kad ekstra klasės grūdam reikia 78. Mhm. Dabar, jeigu kalbam apie derlius, tai sakykime, iš kviečių vidutinis buvo kažkur, dar yra, vyksta kūlimas kviečių. Tai apie 8 tonas, bet buvo iš laukų, kur yra buvo 9 tonas. Tik tai aš noriu pabrėžti, kad su mažom investicijom šitas. Kalbant apie rapsą, buvo kažkur apie 3,5 tonas. Tai tie skaičiai yra gan, gal derlius prasme yra ne super didelė, O nors jie priminkite, o kur yra laukai? Pakruojo rajone. Ir dar tokia mintis, kad tai nėra tik tais produktai, ne, tai aklai. Tai yra informacija ir technologijos. Pavyzdžiui, dėl to pačio kalio. Tai mes stebime per lapų tyrimus, kiek to kalio yra. Teisingai, Aš jūs ir turiu. dar ir tyrimus Taip, atliekate. taip. Ir čia Teisingai. viskas susiję, kad ūkininkai suprastų. O jeigu nesuprato, tai nebijokit, ta prasme, pasiskambinti ar parašyti, ar aš turiu visą informaciją, kurią galiu pateikti. Aišku, dabar ūkininkam yra labai užimtas metas, jie ir kulia, ir sėja, bet po sezono ir mes, sakykime, žiemos tuo metu darysime seminarus aplink Lietuvą ir visą šitą informaciją pristatysime. Nu tai ką, galima gi vat, ir šitą pokalbį klausyti, Taip. ausinukus užsidėti, savo už kombaino vairo sėdėti ir savo Jo. klausyti, Bet aš nėra dar blogai. ką norėčiau pabaigti mintį dėl tų lapų tyrimų. Tai gal norėčiau grįžti biškę atgal. Tai ką čia pasakiau, tai yra čia sakykime, tokia sėkminga kaip ir istorija, kai 2 metus nenaudojam praktiškai kalio, visiškai nenaudojam kalio birių trąšų ir gaunam geresnius rezultatus. Ir aš grubiai vakar bandžiau pasiskaičiuoti šitam pokalbiui ruošdamas, kažkur gaunasi apie 100 eurų daugiau pelno iš hektaro, jeigu šita technologija pritaikoma. Jeigu, sakykime, mažas ūkis turi 100 hektarų, tai gaunasi apie 10 tūkstančių eurų papildomų pinigų. Jeigu 1000 hektarų, tai yra 100 tūkstančių. 100 tūkstančių tai yra dideli pinigai. Tai kodėl 10 000 yra nemaži Taip. pinigai jau? Tai man būtų keista, jeigu ūkininkai bent jau nepaklaustų daugiau apie šituos dalykus. Bet dabar grįžtant prie lapų tyrimų, ką noriu pabrėžti, kad mes tai nedarome užrištom akim, kad mes stebime, kiek yra kalio augaluose. Bet dabar pasakysiu, nes mes tuos lapų tyrimus iš visų kviečių rinkom iš visos Lietuvos. Ir ta, sakykime, hipotezė, sakykime, 5 metai atgal, aš daug informacijos skaičiau ir radau, kad sezono pradžioje molingose dirvožemiuose kalio užtenka ir jo nereikia. Jo pritrūksta, kai jo kalio poreikis yra didžiausias grūdo užpildymo metu. Tai dabar iš lapų tyrimų, ką matėme, kad nei pas vieną ūkininką sezono pradžioje neturi ko kalio. Jo visiems, nors ir kas bėrė ar nebėrė, kalio trąšų pradėjo trūkti sezono pabaigoje. Tai mes neberdami pavasarį ir panaudodami skystą kalį kartu su azotu, mes sakykime, kai nereikia, neduodame, kai reikia, paduodame. Ir tas atsispindi, sakykime, O kai kurie ūkininkai ir žodžiu sezono pradžioj bėrė ir bėrė, bėrė ir bėrė, ir reikia, beria nereikia iš jo. rudenio, dar pabrėšiu, kad kalio chloridą beria ir iš rudenio. Ir labai man buvo keista, kai aš pradėjau dirbti, sakykime, taip, agronomu. Iš vienos pusės, čia šita informacija dažniausiai ateina iš amerikiečių. Iš vienos pusės du skirtingi teiginiai. Lietuvoje sako, kad, bet ir užsieny nėra, kad taip. Kad labai daug, nesvarbu ar grūdai, ar daržovės, labai daug kalio išsineša ir reikia būtinai papildyti. Visą laiką papildyti ir papildyti. Tai, o ką mes gaudome informaciją, kad to nereikia ir užtenka, suprantat, klaidinga nesutampanti informacija. Ir tada mes galvojam, pabandom ūkį šitą dalyką padaryti. Ir gal Pasitikrinti. pasakysiu, kai aš susipažinau su, nesusipažinau, bet kai aš pirmą kartą pradėjau kalbėti savo kolegai,
bendrasavininkui apie šitą, tai jis dar tada berdavo kalio chloridą. Kalio chloridą, kaip ir dauguma ūkininkų, tai aš jam sakiau, geriau parduok arba nenaudok, nes iš to daugiau uždirbsi. Bet jis manęs, sakykime, taip nepaklausė. Jis paklausė tada, kai mes kartu nuskridom į Olandiją ir Olandai jam tą pasakė. Čia, kaip sakoma, savam krašte pranašu nebūsi. Taip, būtent. Tai manęs, jeigu neklauso, tai aš norėčiau, kad vis daugiau, ką kalba, sakykime, Australijos ar amerikiečių konsultantai. Dėl... Kalis tai tai buvo vienas pavyzdys, yra daug ir apie azotą, ir apie fosforą, galėtumėm pakalbėti ir apie mikroelementus. Dabar, sakykime, pažiūrėjau daug tokios nesufiršytos informacijos, bet kaip ir minėjau, po sezono mes visą tą informaciją apdorosim ir kam bus įdomu, galės ūkininkai klausti ir matyti šiuos visus skaičius. Gerai, tai taip. Agrolapai turi tyrimus per lapus. Ne? Agrolapai turi olandų atstovus, kurie turi skystas trašas, irgi ten per lapus, irgi man atrodo. Teisingai. Ir štai turite dabar Green Guard vokiečių produktus. Ir turėsime kitus produktus, kaip tai ir anksčiau. Tai norėjau paklausti, kokius produktus dar turėsite? Tai nuo pavasario turėsim ankštiniam, tai yra pupom ir žirniam. Ir labai gerus rezultatus mato, netgi, sakykime, geresnis negu su kviečiam, nes labai svarbu apvelti ankštinės, sakykime, sėklas. Po to kukurūzams ir po to yra prototipai rapsui ir daržuojams. Tai aš negaliu garantuoti, bet bent jau daržuojam turbūt irgi turėsim. Nu nieko, nieko, aš jūsų mes jūsų Justinai nepaleisim, žinokit, taip paprastai, mes jūs laiks nuo laiko vis pasišnekinsim apie tai, jo. Nes, na, tikrai... Labai įdomi informacija. Dar norėčiau pabaigti dar dėl tų, nes dar planuojama kitas technologijas. Tai dar nepasakiau, kad šita Seed Forward kompanija turi bendrą kompaniją su labai žinoma bulvių įrangos gamintoje Grime. Taip. Bulvių augintams turėtų būti labai aktualu, kad jau kelis metus jie testuoja produktą bulvių sėklai apvelti. Tai čia irgi, sakykime, parodo kompanijos, kad, sakykime, lygį ar meistriškumą, jeigu dirba su tokiom stambiom įmonėm. Ir dabar dar viena paslauga, kurią turbūt šiais metais jau nebespėsime įvesti, bet tai yra susijęs su sėkla, tai į tokią paslaugą teiksime, kuri nustatys sėklos daigumą. Ir su kuo pakalbėjo ūkininkas, ūkininkams, tai jiems atrodo tai labai svarbu. Nes kartais, nors perka ir sertifikuota, ne visą laiką būna patenkinti, sakykime, jos kokybė. Šitos paslaugos bus pranašumas, kad per 4 valandas bus nustatomas, koks yra sėklos daigumas procentais. A, tai jūs net ir įrangą visą turėsite. Taip, aš dabar skrisiu į apmokymus, mane apmokės ir aš po to atsivešiu sakykime, pas save į Lietuvą ir kaip tai praktiškai atrodys, kad ūkininkas atveža arba atsinčia, sakykime, mėginį ir aš po kelių valandų jam pasakau, koks bus sėklos daigumas. Nu va, liuks. Nes prieš tai užtrukdavo kokias 2 savaites, sakykime, nuvežti laboratoriją ir taip per ilgai ūkininkų, nes ūkininkui reikia žinoti, koks daigumas, nes taip reikia pasiskaičiuoti sėklos normą ir taip, sakykime, bus kažkokia kontrolė, kada jis galės įvertinti dalinai sėklos kokybę, nes kaip ir minėjau, sėklos kokybė, sertifikuota sėkla yra gana brangi. Ir šita technologija, sakykime, paremta yra, sakykime, tuo dirbtiniu intelektu. Bet aš po to plačiau papasakos. Tai aš vis tiek, matydamas, kaip auga jūsų bendrovė, žinokit, kažkaip galvoju, kad na, ateis laikas, kada jūs ir patys tą sėklą prekiausite, kaip sakot, norit atrinkti Mercedesą į laukus, tai manyčiau, kad nu, greičiausiai irgi ateis iki to jūsų bendrovė, gal ne dabar, gal ne kitais metais, bet per 2-3 metus manau, kad jūs jau irgi link to turbūt judėsite. Jo, dar reikia daug darbo įdėti, bet manau, judame tikslingą kryptimą, tai pasakykime.
Gerai, tai ką, ačiū Jums gerbiamas Justinai už šį malonų pokalbį. Visą laiką savo pašnekovų taip pat klausiu, ar dar ko nors Jūsų nepaklausiau. Galbūt norėtume dar kažką pridurti, galbūt kaip ūkininkams į Jus kreiptis, jeigu jie nori daugiau informacijos sužinoti, ką norėtumėte apskritai jiems perduoti. Tai dėl informacijos, tai tiesiog įmonės pavadinimas AgroLapai ir visa arba Facebook'e arba svetainėje kontaktus rasite. Sakau, tiesiog pasiskambinti ir ką būtinai dėl to kalio, nes jau 2 metus išbandėme ir esame gan užtikrinti rekomenduoti ūkininkams tą pačią technologiją. O dėl sėklos apvėlimų gal norėčiau pasakyti, kad tai yra ir čia užsienio ekspertai sako, ir konsultantai, kad yra greičiausiai atsiperkanti investicija sėklos apvėlimas. Ir jūs turite tik tais vieną šansą tą padaryti, nes tai labai įtakoja, sakykime, tą augalo augimo viso sezono metu. Tai rekomenduoju nepabijot keliais eurais daugiau investuoti, apsivelti ir turėti gerus rezultatus. Aišku, kągi, ačiū Jums labai, gerbiamas Justinai. Priminsiu žiūrovams, kad mes kalbėjome su uždarosios akcinės bendrovės Agrolapai direktoriumi gerbiamu Justinu Gegecku. Visas aktualias nuorodas, kaip susisiekti su gerbiamu Justinu, rasite po šio vaizdo įrašu, taip pat nuorodas į įmonės svetainę, įmonės Facebook profilį. Domėkitės, pasiryžkite, išbandykite. Nes tik išbandę mes galime pasižiūrėti ir išmokti pamokas, kurių dar neišmokome. Taigi, ačiū Jums labai, mėly žiūrovai, ačiū Jums labai, mėly prenumeratoriai. Kas dar neužsiprenumeravot mūsų kanalą, būtinai jį užsiprenumeruokite, nes tik jame Jūs rasite štai tokius profesionalius pašnekovus kaip Justinas Gegeckas. Ačiū ir sakau visiems iki naujų susitikimų. Iki. Sėkmės visiems!